šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijoms. Jus sveikina Lietuvos krepšinio lyga, jus sveikina Šiauliai. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai prieš Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Ir be taškų pasibaigančios Šiaulių komandos atakos. Ir labai greitai viskas vyksta prie Šiaulių komandos krepšio. Krepšininkai priekyje. Čiūzės atidaro savo taškų sąskaitą. Vienintelis Menikas dar nėra pasižymėjęs. Iš saugo kamuolį, ne, visgi nepadaro to. Gražus perdavimas ir spūdingai pasibaigti Šiaulių komandos kontra. Ir tada gali pasilsėti šiek tiek Donatas Savieckis. Čia urbūtį paleidžia. Joje galima pamatyti keletą skirtingų skaičių. Pavyzdžiui, šiauliečiai akivaizdžiai pirmauja pagal kovą dėl atšokusių kamuolių. Galingas biručio dėjimas. Tos polinė, kaip norėtųsi komandai. Oi, čia kaip gražiai. Oi, į žaidimą. Gražiai suvaikšto kamuolys, bet vis tiek užtruko. Pasvaliečiai kol sustojo šiauliečiai, dabar apsigynė Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Ir labai greita ataka, kurią taikliu tolimu metimu užbaigė. Ir tai, aišku, taip pat į naudą. Čia Šiauliuose susitinka. Abi komandos per pirmosius du kėlinius atliko vienodai metimų. Štai čia dar vienas šiauliečių tritaškis. Sauliaisti jo lyderis žaistų blankės rungtynės. Pabėga ir gal ir komandos draugai galėjo šūktelti Manigam. Bobrovas perima kamuolį aikštės viduryje. Ir bus rūšo epizodas. Taip ir... Raikyšis žaidžia nugarą, atšoka, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Nikas Zaisloftas ir dabar gali uždaryti kėlinį tolimų metimų. Pataiko Nikas Zaisloftas. Vagia dar vieną kamulį ir skuba į ataką, tai gauna bloką. Bet kodėl? O dabar ar tiesiog Balašovas. Dar bus ir būti labai svarbus. 5 taškai, Sabeckis iš labai toli. Iš ilgiausių serijų po labai labai ilgos pertraukos. Tai čia Vytautas Šarakauskas įsirašo rezultatyvų perdavimą. Geras metimas iš toli, kiek per trumpas. Birutis atkovoja kamuolį puolime ir pelno 100-ąjį jubiliejinį Šiaulių komandos tašką. Ir Šiauliai švenčia triuškinamą pergalę plus 21 po 4 ketvirčių.